Birštono jaunimo klubas tai aktyvaus jaunimo organizacija gyvuojant jau 8 metus. Klubą sudaro jaunuoliai iki 18 metų. Birštono jaunimo klubas telkia Birštono jaunimą, užsiima visuomeninė veikla, organizuoja renginius. Spalio 26-ą lapkričio 1 dienomis Birštono jaunimo klubas organizavo renginių savaitę, kurios metu visus norinčius kvietė sudalyvauti protmušyje, kartu žiūrėti filmus ar tapti naujais klubo nariais. Pakalbinome Birštono jaunimo klubo narius ir pasidomėjome, kodėl verta tapti šio klubo nariu. Kiek laiko jau gyvoja Birštono jaunimo klubas? Birštono jaunimo klubas gyvoja nuo 2007, tai jau kaip ir 8 metai eina. Taip. O kaip jūs susikūrė? Na, susikūrė pati idėja gimė, kai su mano gydytė nukeliavo į Lietuvos mokinių parlamentą. Iš ten ir būtent parsivežė tą idėją, kad būtina jaunimo terpė, kur jaunimas galėtų laisvai reikštis. Tai būtent iš ten ir kilo ir aplink būrė save žmonės, kurie taip pat norėtų priklausyti tokiai terpiai. Na ir štai jau Birštono jaunimo klubas. Kokią veiklą jūs vykdote? Mes rengiam renginius jaunimui, būtent Birštono jaunimui. Ir tiek, nu, visokias akcijas, aišku, vykdom. Stengiamės padėti visam Birštonui ir įtraukti į veiklas jaunimą. Žinome, kad šią savaitę vykdote tokią renginių savaitę. Tai kokie renginiai jau įvyko ir kokie dar įvyks? Įvyko būtent vakaronė pirmadienį. Antradienį turėjo įvykti senelių namuose bingo, bet buvo ten kažkokių nesusitarimų, nesklandumų techninių ir taip galas, kad neįvyko renginys. Trečiadienį vakar turėjome filmą Kirtis dešinę karito namuose. O dabar vyksta, kaip matote, protmušis, rytoj bus koncertas ir diskoteka. Šeštadienį dar vienas filmas, tai Halloween'o tematika, bus siaubo filmas rodomas, o sekmadienį bus naujų narių priėmimas. Ar didelio susidomėjimo sulaukia šie renginiai? Iš tikrųjų, tai taip. Į filmus ir vakaronės ateina net iki 50 žmonių, iš tikrųjų daug jaunimo susidomė mūsų renginiais. Kokio amžiaus jaunimas yra pats aktyviausias? Pačiu aktyviausiu gal įvardinčiau 16-18 metų jaunimą, tačiau 14-mečiai jau irgi pradeda šiek tiek prisidėti prie veiklos. Na, kokios jaunimo organizacijos veikia Birštone? Šiuo metu registruota yra Birštono jaunimo klubas, veikia neregistruota Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjunga, taip pat labai aktyvus jaunimas. Na ir kokias veiklas vykdo? Daugumoje tai tiesiog užsiėmimai, pramogos jaunimui, taip pat prisideda ir prie savanoriškos veiklos, prie Būk pirmūnas arba Maisto bankas. Na, o kaip Birštono jaunimas prisideda prie Birštono miestų gerinimų? Pavyzdžiui, šią vasarą vyko miesto šventė, tai Birštono jaunimo klubas ir socialdemokratinio jaunimo sąjungos nariai buvo savanoriai, padėjo atvažiuojantiem turistam rasti tašką arba tašką B, padėjo dalinant skrajutes, teikė informaciją, tiesiog buvo lygiareikšmiai nariai ir pagalbininkai savivaldybės. Kur buriasi Birštono jaunimo klubas? Jaunimo klubas seniau turėjo patalpas. Šiuo metu jaunimas renkasi bibliotekoje arba bendruomenės namuose. Tiek ten yra labai laukiami kultūros centre. Kalbant apie jūsų klubą, kiek narių dabar sudaro jį? Apskritai, tai galbūt daugmaž 30, apie 20 birštoniečių ir kiti studentai. O galbūt su kokiamis nors įstaigomis bendradarbiaujate? Nu, mes kaip ir nelabai bendradarbiavom, tiesiog prisidedam galbūt ne kiek bendradarbiavom, mus paremė ir Birštono savivaldybė labai aktyviai, mum patalpas suteikia karitas, kaip mes paprašom, taip pat ir kultūros centras, kur vyksta mūsų susirinkimai, ir žinoma, draugiškiausiai tikriausiai mūsų laukia biblioteka, kur dabar esame. Tai va. Su kokiamis problemomis susidurite? Iš tikrųjų, tai patalpų neturėjimas, kadangi savivaldybė neturi kaip ir patalpų laisvų mums, tai va, mums ko labiausiai trūksta yra patalpos. Jo, ypač veikla labai stoja žiemą, nes nu, kaip ir mes neturime kur rinktis, dabar ir taip susirinkimai vyksta kultūros centre, nu, bet gyvuojam, nepasiduodam. Ar kurorto savivaldybė prisideda prie Birštono jaunimo gerinimų? Manau, kad taip.
Pavyzdžiui, studentams mes turim studijų remimo fondą, kur sunkiau besiverčiantys studentai, kurie mokosi pakankamai gerai, nuo 7, sakysim, vidurkis, gali ateiti prašyti vienkartinės paramos, stipendijos 2 kart metuose, kovo ir spalio mėnesiais, ir gauti stipendiją. Žinome, jog praėjusiais metais rengėte šeimų šventę. Ar šiais metais organizuosite šį renginį? Planuose ši šventė tikrai yra. Laukiame patvirtinimo apie finansavimą, kurį prašymą pateikėm kultūros ir sporto remimo fondui. Ir tikimės gauti bent kažkiek tai finansų, kad galėtumėm ir šiemet vykdyti šią gražią šventę. Na, kokius dar renginius planuojate įvykdyti? Tai ta minėta šeimų šventė. Dar nesam tikri dėl kalėdinio turgelio, kadangi šiek tiek dar į priekį. Su jaunimo reikalų taryba planuojame apvažiuoti kelis jaunimo centrus, susipažinti su jų darbo pobūdžiu, pačiais centrais apsižiūrėti, kaip įrengtos patalpos, kas ten dirba, nes labai norėtumėm ir pas mus Birštone turėti kažkokią vietą, patalpą, kur galėtų rinktis jaunimas, kur būtų orientuota grinai į juos, į jų poreikius, jų veiklą. Dar galbūt ką nors norėtumėt palinkėti Birštono jaunimui? Norėčiau palinkėti aktyvumą, noro veikti, ir kad niekada netrūktų idėjų, o mes padėsim jas įgyvendinti. Kalbant apie narius, kokio amžiaus yra nariai? Labai įvairaus, nuo 8-tokų iki jau paskutinio kurso studentų ir netgi baigusių. O kaip būtų galima tapti Birštono jaunimo nariu? Tai va, kaip tik sekmanį bus naujų narių priėmimas, tai ateikit. Manau, kažkaip sutarsim, kažkaip kažką sugalvosim. O jeigu ne sekmanį, tai galima tiesiog parašyti bale kuriam mūsų nariui ir prisijungti prie susirinkimų, taip įsitraukti į veiklą. Na ir kokie yra jūsų norai? Tiksliausiai mūsų norai, tai būtent naujų narių mes laukiam labai, labai norim ir apmokyti ir panašiai. Žinoma, labai trūksta patalpų, kaip jau ir minėjom. Ir šiaip, nu... Kadangi, va, Kamilė jau 12-tokė, 11-tokas, tai jau nebedaug liko, kai galėsim taip aktyviai į veiklą įsitraukti, tai mums reikalingiausias dabar dalykas yra nauji nariai, kurie yra motyvuoti, kurie nori ten kažką padaryti, kažką išmokti, ir mes juos labai tikrai kviečiame prisijungti prie mūsų. Ir kodėl verta būti Birštono jaunimo klubo nariu? Taigi nepakartojama patirtis, tiesiog nu, čia vyksta viskas, tu gali išmokti visko, pradedant ten nuo visokių plakatų maketavimo, iki filmavimo, derinimo su atlikėjais ir panašiai. Iš tikrųjų, pats asmeniškai daug sužinau, išmokau apie dokumentus, teko susipažinti net su kai kuriais atlikėjais, būnant Birštono jaunimo klubo nariu. Tai esu žiauriai dėkingas, žiauriai daug geros patirties įgijau būdamas Birštono jaunimo klubo nariu. Ir turbūt tai man padės ateityje, būtent sužinot, kokią aš noriu specialybę rinktis, ir manau, mane nukreipė į tą tinkamą kelią.